Sveikas visas, taigi šiame video pakalbėsiu apie makiažo priemonės, kurios man labai patiko 2015 metais. Turiu visai tokį nemenkį sąrašiuką, taigi pradedam. Mylimiausias makiažo pagrindas, tai būtų ingloto makiažo bazė, tokia silikoninė, įprasta įpakavime. Ne pirmo buteliuką ir ne pirmus metus naudoju, man jinai labai patinka. Paprastas silikonas, veido oda tampa labai švelni, glotni, makiažas dengiasi daug maloniau, gražiau ir viskas išlieka ilgiau. Taigi kaina jau taip pat yra prieinama. Superinis man tai yra. Mylimiausias skystas makiažo pagrindas. Kadangi negalėjau išrinkti vieno, nes šiais metais kažkaip ypač daug jų išbandžiau, tai išsirinkau kelis. Štai. Jie yra visiškai skirtingi. Absoliučiai skirtingi efektai, tai yra vienas jų yra Make Up Forever HD, kuris yra toks labai lengvas, gyvus ir labai puikiai atrodo nuotraukose kamerose. Ir L'Oreal Infallible matinis makiažo pagrindas, kuris yra labai matinis, labai ilgai išlieka ir stipriai maskuoja. Abi ilgai išlieka, veidas atrodo gražiai, man ir matinis gražus veidas, ir švytintis gražus veidas, tai čia žiūrint, kam ko labiau reikia. Tačiau Make Up Forever pudra yra pakankamai lengva, jinai tikrai nemaskuoja stipriai, tai jeigu turit gražią odą valio, bet jeigu turit kažkokius spagelių, randelių didesnių ar paraudimų, tai jinai gali būti per silpna šiek tiek. Priešingybės visiškas, bet man jie buvo labai patinka. Su maskuokliais vėlgi ta pati situacija. Turiu du mylimiausius. Vieną iš jų naudoju labai seniai, kitą visai neseniai atradau. Tai yra pirmasis, vėlgi panašus ir skirtingi. Pirmasis yra MAC Pro Longwear maskuoklis, antrasis yra Make Up Forever Lift. Lift maskuoklis yra puikus tuo, kad jis skirtas drėgnesnei odai, nesausina akių, maskuoja taip vidutiniškai, bet dengia su plonu sluoksniu ir nesubėga. O žinoma, Mako Pro Longwear yra nuostabus tuo, kad jis žiauriai gerai maskuoja ir nežinau, ten užsicementuoja viskas kaip reikiant ir laikasi fantastiškai ir kontravimui labai tinka. Vienintelis jo minusas tai yra dozatorius, kuris yra toksai. Ir jo labai daug išsispaudžia, tai aš nežinau, spagalius ar įmanoma su juo pasimaskuoti. Bet vieno paspaudimo šiaip pilnai turėtų užtekti pakiams ir dar būt kažkur vėliukų šviesinti. Kitas veido produktas tai būtų bronzantas. Mano mylimiausias yra Too Faced Chocolate Slayer bronzantas, kurį aš jau turiu tikrai ilgą laiką. Ir kol kas aš nieko geresnį už jį neradau, nes jisai yra matinis, turi tokį natūralų, neutralų atspalvį, nei per ryžą, nei per pilką ir atrodo labai gerai. Aišku, labiau tinka šviesesniai odai, nes čia yra milk chocolate, bet kvapas jo yra skirstasi labai lengvai, skaidas ir tušuojasi, nesigauna plėmais ir laikosi taip pat ilgai. Vienintelis minusas, kad šios firmos Lietuvoje jau nebėra ir dabar nuo šiol teks siūstis iš užsienio. Kita mano mylimiausia metų priemonė, tai būtų skaistalai, kurie yra Nars Orgasm. Iš tikrųjų, neveltai tai yra toks išgirtas stebuklingas produktas. Jie yra fantastiški, tinka absoliučiai visiems. Neutrali spalva, nei per ružavą, nei per oranžinę ir dar turi tokio žvilgėsio. Tai yra tiesiog tobula skaistalų spalva. Laikosi jie taip pat be galo ilgai. Vėlgi niuansas jų Lietuvoje nenusipirksi, teks jūsis iš Nars puslapio. Patys gražiausi ir patys geriausi skaistalai, kuriuos aš kada nors turėjau. Ir net nežinau, ar galėtų būti kažkokie tobulesni. Dar vienas mylimas veido produktas, tai būtų highlighteris. Kaip žinia, šiemet highlighteriai buvo ypatingai ant bangos ir visas tas strobing turbūt labiau užpopuliarėjo net už kontravimą. Ir aš įkvėpta tų visų highlighterių mados ir įsigijau, tai buvo mano pirmasis turbūt rimtas highlighteris. Tai yra The Balm Mary Luminizer. Aš labai norėčiau jums jį parodyti, bet jo, aš jį sudaužiau netyčia ir verkiau labai. Jis yra labai pigmentuotas, jo reikia be galo mažai. Ir jis yra toks smulkus ir taip fainai sumaltas, kad
nėra tų stambių švytinčių dalelių, jis labai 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 smulkus ir labai gražiai švyti ir labai gražiai dengiasi. Nevaltai jis taip išgirtas, nevaltai jis taip populiarus, tikrai vertas kiekvieną centą. Antakių priemonė, tai būtų vėlgi dvi, abi iš principo yra panašios. Tai būtų Make Up Forever Aqua Brow ir Anastasia Beverly Hills The Brow Pomade. Tai yra dvi kreminės gelinės konsistencijos antakių priemonės, labai pigmentuotas ir labai ilgai išliekančios. Taigi iš principo tai yra vienodi produktai. Skiriasi šiek tiek formulė ir įpakavimas. Make Up Forever yra daug skistesnis ir toks gal skalsesnis, o Anastasijos yra sausesnis, spalvų pasirinkimas geras ir vieno kito ir kito, kainos panašios, laikosi taip pat gerai abu. Anastasijos yra sausesnis, o Make Up Forever yra tiesiog drėgnesnis ir aišku, dozatorius yra patogus, nes išsispaudi kiek reikia ir nieks nedžiūna vidui, kai tu tarpu šitas greičiau sudžiūna, negu tu jį sunaudosi, nes aš žinau. O dieva, dar turbūt pusės. Tai va. Žodžiu, esu patenkinta abiem. Sakant kategoriją, tai mylimiausi šešėliai. Mano šiemet mylimiausi šešėliai, ne tik šešėliai, o paletė, tai būtų iš Zoevos. Ir šiuo atveju tai yra Cocoa Blend paletė. Nuostabios spalvos, iš tikrųjų pigmentacija yra fantastiška. Labai viskas puikiai dengiasi, labai maloni tekstūra, labai pigmentuoti, tokie sviestiniai šešėliai ir labai puikiai skaidosi. Nepastebėjau, kad žiauriai stipriai vyrėtų, vėlgi nesas, kad jų nenusipirksit Lietuvoje, jų kaina yra baros apie 17-18 eurų už 10 spalvų. Aš naudoju tikrai ilgą laiką, pažiūrėkit, dar net neišnaudoju. Pasirinkimas yra nemažas, įvairių skirtingų paliečių. Ko man šitą patinka, būtent kaip yra daug šiltų atspalvių, kas man, pavyzdžiui, labai patinka šešėliuose. Net nesitikėjau, kad jie bus tokie geri. Sekant kategoriją, blakstienutušas. Turiu du, kuriuos įsimylėjau šiemet. Tai pirmasis yra, turbūt kaip ir daugumos jau čia išgirtas ir mylimas, tai Maybelline Lash Sensational. Šitas rausvas nuostabus įpakavimas ir antrasis mano yra Colistar Mascara Infinito, tai yra ilginantis vandenį atsparus blakstienų tušas su tokiu silikoniniu įdomiu aplikatoriumi. Funiausia šio tušo savybė yra tai, kaip jūs nusivalo, o nusivalo jis labai švariai, turiu omeny, kad dažniausiai valant blakstienų tušą būna tiesiog tokios juodas pandas akis, o šiuo atveju jis tiesiog tarytų nuslysta nuo blakstienų tokiais vamzdeliais ir nu, taip švariai viskas gražiai nusivalo, kad nežinau, ar tokia pušo nemačiaus. Na, aišku, Maybelline, apie kurį jau turbūt pasakot, nebūt čia ką reikia, pastorina, prailgina, užrečia, turbūt daro viską, ko reikėtų, laikosi neblogai, apskritai man Maybelline tušai yra vieni fainiausių, aš jų nežinau, kiek esu išbandžius, kiek užbaigus ir vieni geriausių, man atrodo, šių metų mylimiausias lūpdažis tai būtų MAC Velvet Teddy, kurios jūs dabar pasidažius, tai yra tokia Kylie Jenner lūpų spalva, kuri yra be galo populiari ir kiek aš siūlau kažkam ją nusipirkti, pastoviai žmonės neranda. Tai reiškia, kad jinai būna pastoviai išpirkta. Ypač tinka rudesnės odos savininkėms. Ant šviesiaodžių jinai atrodo kitaip, jinai atrodo daug tamsesnė, daug ryškesnė. Man, pavyzdžiui, visiems gražiai jinai atrodo. Dar vienas lūpų perliukas, Nature Nemo lūpų pieštukas. Ir mano mylimiausia spalva yra All Natural. Štai aš ją turiu čia. Tai yra tokia nude spalva. Jau kažkuriam video berods minėjau, kad tai yra absoliučiai alternatyva Essence nude lineriui, dėl kurio turbūt irgi daugumą esat pamiršusios. Aš esu pamiršus ir buvau pamiršus, bet kadangi juos nutraukė gaminti, tai teko ieškotis kažko kito ir H&M'os absoliučiai man net pranoksta. Dar minkštesnis, dar geriau laikosi ir spalva labai gražiai. Vienintelis jo niuansas yra tas, kad jis labai greitai sustingsta ant lūpų. Ir paskutinis lūpų produktas, tai būtų lūpų blizgis. Mano pirmiausias buvo NYXO Natural spalva. Tamsesnė, gal šiek tiek nude spalva. Štai čia. Su rausu atspalviu šiek tiek. Labai gražiai atrodo. Ir apskritai man NYXO lūpų blizgesiai yra superiniai. Man jie labai patinka, jų kvapas patinka, tekstūra ir spalvos
ir pigmentacija, aš nežinau, ko iš jų dar galima norėti, bet jie laikas neblogai. Nepasakyčiau, kad labai lipnus, bet kvapas. Vaikiškas kramtomas gumos. Ir pačią pabaigai pasilikau šepetėlius ir visokius kitokius dalykus gerus. Tai mano mylimiausia įrankiai makiažo. Šiemet buvo Zeva šepetėliai. Mano mylimiausi makiažo įrankiai šiemet buvo Zeva šepetėliai. Absoliučiai visi. Čia turiu tik kelis ir tai labai purvinus, bet turiu visai jų didelį rinkinį ir man jie absoliučiai visi patiko. Puikiai tarnauja, puikiai dirba, puikiai atlieka savo darbą ir, nežinau, nelūžta. Nelūžta, negenda, nieks ten jiems bloko nesidaro. Dėl to aš juos dievinu, jų kaina yra pakankamai priimtina. Sekantis mylimiausias makiažo įrankis tai būtų, aišku, beauty blenderis, vėl purvinas kaip visada. Tobulai padengia makiažo pagrindą. Ypač visuose mažuose kraščiukose, kampučiuose, kur pavyzdžiui su didesniu, stambesniu pudros šepetėliu net neprieisi. Su juo daug ką galima padaryti. Ir veidą padengti kremu, ir pagrindu, ir pudra, ir sausa pudra, žodžiu. Jis tikrai atlieka labai daug funkcijų. Tai tiek, merginos, šiandien norėjau jums parodyti ir papasakoti. Ačiū, kad žiūrėjot ir susitiksim kitą kartą. Ate!